Įmonės filialas ir ten filiale dirba vien išimtinai tik moteris. Vienos moteris. Nu ir antradienis vyksta susirinkimas, stovi direktorė, visas kolektyvas susėdės, šneka ir prieina prie vieno klausimo, sako, nu moteris, sako, jau tiek metų mes vienos dirbom, aš sako, pagalvoju kažkaip, gal priemam yra ten iš kito filialo mūsų tos pačios įmonės, bet kitam filiale, reiškia, dirba toks vyrukas, va parašė civilį ir norėtų pas mus pereit, zimblys toks Arūnas, gal kas nors pažįstat. Viena sako, moteris, Jėzus Marija, jeigu galima, tik susilaikykim nuo šito žmogaus priėmimo. Žiūrėkit, baisus žmogus. Vieną kartą, reiškia, pakvietė į pasimatymą, atvažiavo, reiškia, su mašina, ten saldainių padavė, rožių padavė, nuvežė į kiną, paskui dar į kavinį restoraną, privaišino, primaitino, parvežė namo ir net sekso nepasiūlė.